Sveikas, nauja laida. Top 5 pasiteisinimai be makiažo. Visi pasiteisinimai tavo gyvenimo apie tave. Ir visos tavo gyvenimo sritys. Nuo makiažo iki stalažo. Varom. Labas, Donatas vėl ir top 5 be makiažo. Apie iliuzijas. Oi, vaikeli, šiandien laukia jūsų daug surprizų. Bijau, kad po šito video dauguma mane išmes iš draugų, užblokuos ir pasiūs. To 5 moterių iliuzijos. Aš pirmą nusiperkau labai gražią suknelę ir tai man išsprendė problemas. Nifiga nesprendė tų problemų. Problemų pas tai atsirado tik daugiau. Nes tu gyvenai iliuziją. Aš turiu naujus batelius ir problemas man dabar išspręstas. Praeina savaitė, dvi, mėnesis. Man reikia naujų batelių. Aš noriu pasakyti, tai yra pasiteisinimi tau, kad tau pagerės nuo to. Pas save ne ten problema, ne kojose, ne kūne. Čia reikia spręsti. Ir čia. Trečias. O įsigysim naują būtą, gražų būtą ir gerai gyvensim. Nifiga tu geriau negyvensi. Tau bus maža. Bus. Tau 100 kvadratų bus mažai. Tu visada neliksi patenkinta. Tai negyvenk iliuzijai. Ir nekinės kitiem proto. Aš turėsiu nuo automobilį ir man geriau bus. Faktas taip, automobilį man patinka ir vyram. Taip, čia yra jau sutapimų, bet dažniausiai jūs automobilius renkatės pagal spalvą. Ne pagal praktiškumą. Ryžys jūs negalvot, kas yra pinigai. Ir to 5. Vyras turi būti labai turtingas, tik tada aš už jo ištikėsiu. O kam tu jam reikalinga tokia? Ką tu duosi jam? Vat gerai, labai gerai, apie to paskutinį 5. Ką tu gali duoti vyrui? Vat... Vaikus pagimdai, nuostabu, mama esi, nuostabu, viską darai labai gerai. Bet kai tu pasakai, kad be mano sekso tu negalėsi gyventi. Žinok, patikėk, galės gyventi dar kaip. Iliuziją išmetam šitą. A ne, kas toliau? Oi, be mano paglosimo negali. Oi, patikė, kaip gali kitus paglosti dar geriau negu tu. Nes tu net nežinai, ką reiškia glosti. Ir aš dar galiu pasakyti 1000 priežasčių, kodėl kitos moteris geresnės už tave. O tu gyveni iliuziją, kad tu ir geriausiai. Nieko nedarai, sėdi namie. Tik tai, kokia aš graži. Ką man graži moteris, kuri neturi smegenų? Nu, galbūt reikia kai kuriam vyram to. Pavargus su smegenim. Tai nereiškia, kad tu bloga. Tai nereiškia, kad tu darai kažką ne taip. Aš tiesiog noriu tave duoti tau tokį vieną suvokimą, kad vyrams nereikia vien tik gražios moters. Jam dzin tau bateliai. Jam atvirai pasakius, ta lampačka tavo, ta suknelė. Nes tu ją užsidėsi vieną kartą. Ir tu skysi, aš noriu kitos suknelės. Problema tame, kad tu vaikysi nesisprendi problemų su savo tėvu. Tu vaikysi nesisprendi problemų su savo tėvu, su savo vyriška linija. Ir tu likai vaiko pozicijoje iki 16 metų formavaisi ir užstrigai ir ten sėdi. Ir tai yra kaltas tavo tėvas, tai yra kaltas tavo mama, kalta teisingiau. Nes jie neatliko savo pareigos. Jie viens kitą kaltino, viens kitą ėdė, sunaikino ir tu visą tai matei. Ir kaltės šitoje nėra. Tai vat pabaigai, tu nesi kalta. Kad jeigu aš ant tavęs galvoju, kad aš varau, aš ant tavęs nevarau. Aš tiesiog tau paimu, nuimu iliuziją. Tiesiog noriu tau padėti, kad tu labiau suvoktum. Nes tu gyveni iliuzijoj. Taip vyrams patinka papai. Taip vyrams patinka gražus bateliai. Taip vyrams patinka suknelės. Bet jeigu tai tampa tik tai norma ir daugiau nieko daugiau, tik tai nori gražiai būti, bet čia grožio nedaugėja, tai žinok, nei suknelės, nei bateliai niekas nepadės. Tai bus laikinas vyrų žaisliukas. Pažais ir mes. Tai kaip tu. Irgi pažaisi su juo ir mes. Ir tai yra faktas. Statistika tai rodo. Tu žinai, kodėl meta vyrai moteris, o moteris vyrus? Todėl, kad jie yra dar vaikai. Todėl, kad dauguma gyvena iliuzijoj. Jūs matricoj.
Aš žinau, kad toks šitas videos nepatinka. Gali mane užblokuoti jau dabar. Bet kažkas tau pasakė nors ties. Tiesiai akis. Be makiažo, top 5.